aš tau dabar, Persiuntei kažką? ne, tai aš dabar tau persiųsiu, atsidarysiu, pasižiūrėk. Ir jeigu tau bus klausimų, galėsi paklausti, čia yra skaidrės padarytos, galima, tuoj pasidalinsiu ekranu ir galėsi paklausti dėl namų darbų. Tai dabar aš atsijungsiu, pasižiūrėsiu, gerai? Ką tu atsijungsi? Tu nieko neatsijung. Ką tu atsijungsi? Aš tau dabar rodysiu. Ar matai namų darbus? Ai, va, matau. Palauk. Tai va čia Matau. namų darbai, tai yra nepadarysi namų darbų ir nebus rezultatų. Jeigu iš tų punktų kažkas tau neaišku ar nenori daryti, tai iš karto mes ir aptarsim. Tai va, reikia pirmiausia turėti darbo įrankius, nes čia darbas lengvas ir paprastas ir tai yra mokslas, kaip uždirbti pinigus, kaip tos pinigus turėti. Jeigu žmogus turi kažką tai pasiūlyti, kaip uždirbti kitaip pinigus, kur uždirbti tuos pinigus, tai mes išklausysim, padarysim. Bet norint bendrauti su tai žmonėm, reikia, kad jie turėtų darbo įrankius, tai va socialiniuose tinkluose, Messengerį, Zoomą, WhatsAppą, Telegramą, kad tiesiog galėtų prisijungti. O kaip tu dabar Zoomą turi, prisijungiam ir kalbamės. Tai reikia užsiregistruoti kriptovaliutą su USDT piniginė, blockchainė, bet kokiam. Jų yra įvairių. Tai yra, kad Tether 20 būtų. Tai ir Whitebitas yra, ir Binance. Sakai Whitebitas, aha. Yra ir Binance, yra ir Whitebitas, yra ir Tron, yra kompanija, ir Bytebitas yra. Tiesiog, kur būtų, kad tu galėtum gauti pinigus, Tether 20 ten yra keitikla ir mes ją naudosim. Tai va turi žmogus. Tether 20? Iki pirmą, ką? Tether 20 būtinai? TRC 20 ten kodas, kaip įvesti arba išvesti USDT nori, ten išmeta, kad Ethereum, TRC 20, dar kažkokias tai visokias Binance, ten išmeta tos punktus. Kad reikia pasidaryti tokią piniginę, nes toje piniginėje mes laikysim pinigus, kuriuos uždirbom ir mokėti įsivesti pinigus ir išsivesti pinigus. Nes jeigu sponsoriui kas nors atsitinka, ar nelaimė, ar nėra sponsorio, ar sponsoris nebedirba, mes tiesiog nemokam uždirbtus pinigus įsivesti į savo banko kortelę. Ir tai yra čia problema, žmonės sako, aš nieko neuždirbu, pasižiūri po metų, kiek jis turi pinigų, pasirodo loterija suvalgė jo pinigus, jis uždirbo, bet jis nemokėjo įsivesti. Tai namų darbas pasidaryti tokią piniginę, kad turėtum bitkoinus įsivesti, turėtum USDT įsivesti. Ir tame tarpe reikalingos banko kortelės. Iš tų piniginių mes vedam į banko korteles, jos turi būti verifikuotos, kaip Revolut, kaip Wirex, kaip Bybit kortelė, kaip Change kortelė, kitos kortelės, kur yra kriptovaliutų, sakykime, adresai, piniginės kriptovaliutinės ir keitykla į eurus, į svarus, į dolerius. Tai va tokias turi turėti žmonės banko korteles, kad jie galėtų leisti parduotuvę. Tai reikia nusipirkti USDT, nes mes einam į dvi vietos pirmam stale, dvi vietos antram ir pasiruoš 73 tuos dolerius turėti USDT piniginį. Persivesti Unilaimus reikės. Tai čia kaip namų darbas. Pasirašyti nors 4 žmonės, nors 10 žmonių sąrašą, kuriam tu nori pasidalinti informaciją, kaip... Aš galiu dabar jau bandyti pasidalinti su kai kuo. Jo, tu gali pasidalinti su tai žmonėm informaciją, juos užregistruoti, padaryti piniginės, jie pasidaro namų darbus ir įsiveda tos ir ateis laikas, pirmadienį mes visus juos surašysim, suregistruosim, kad jie tiesiog jau galėtų prasimokėti paskui tave. Ir tada tave prastume į antrą lygį, į trečią lygį perstume ir tu per vieną mėnesį uždirbsi 4 žmonių, jeigu užregistruosi, $300 uždirbsi. Pasižiūrėti būtinai tuos mokymus, kur čia yra nuoroda dabar, tai yra Sergejus Haninas pasidalino tą sistemą įėjimo į verslą, ten 2 vietos pirmam, 2 antram, 2 šeštam vietos ir jis taip uždirbo per porą metų $1 milijoną uždirbo.
3 mašinas naujas gavo. Tai va, pagal tą sistemą jis dirba ir labai greit veikia, ta sistema padeda kitiems žmonėms, tavo partneriams uždirbti pinigų. Tai va, kada tu bendrauji, turi gerą santykį su savo žmonėm, tai tiesiog tie žmonės uždirba pinigus, nes mes juos mokinam uždirbti pinigus. Ne savo rūpinamės, bet juos mokinam, kad jie uždirbtų pinigus. Bet jie turi mokėtos pinigus įsivesti savo banko kortelę. Žmogus mokomas pats kontroliuoti savo pinigus, pats turėti slaptažodžius, pats mokėti išvedimą daryti, pats turėti banko korteles, kad ne kažkam duoti, kad už jį kas mokėtų tos pinigus ir slaptažodžius. Tiesiog jis turi galimybę išmokti viską daryti pats. Tai gauna finansinį raštingumą Magic Lime kompanijos mokymuose ir gauna tiesiog galimybę, kad jis biškį kitaip taupo pinigus ir uždirba 20% palūkanų padėjęs pinigus ar į kriptovaliutas, ar į šitą kompaniją. Jis tiesiog išmokinam, kad gautų 20% palūkanų nuo atidėtų pinigų. 20% palūkanų nuo atidėtų pinigų. Į mėnesį tiek. Ne į metus, o į mėnesį. O į mėnesį. Pasibraižyti sistemos šitą schemą 2, 2, 6, kur mes braižėm, kur aš tau rodžiau, tai va tokią schemą mokėti pabraižyti ir parodyti žmogui. Neišeina, pasikartojam, pasibraižom nuotoliniu būdu su žmogum, kad tu suprastum, kaip veikia ta pati sistema, iš kur tai atsiranda žmonės, iš kur tai atsiranda klonai, kaip eina iš vieno lygio į kitus. Ir mes pirmadienį, pas mane 20 žmonių, balandžio 22 dieną mes pasijungsim visus žmonės, aš tiesiog priregistruosiu ir pamatysit, kaip viskas juda greitai. Ir svarbiausia, kad per pirmą mėnesį, kai žmogus įdėjo $703, uždirba $300, tai reiškia 300% daugiau uždirbo negu jis įdėjo, tai reiškia automatiškai gal ir patikės, kad čia galima išmokti teisingai padėti pinigus ir juos išsaugoti, kad jie nenuvertėtų. Tai va, dėl šito aišku, pasižiūrėti mokymo tą sistemą kaip Sergejus, tai yra patirties ir jis Aš vieną kartą žiūrėjau, kai kas man ten nedašyla, nes aš viską peržiūrėjau, bet tikriausiai reikia pasižiūrėti, kad tai vieną tą dalį dar, žinai. Ne, kad dašiltų reikia schemą pačiam braižyti ir susidėlioti, kokie žmonės, 4 ir 20 žmonių, į kurią vietą atsistos. Tada labai greit dašyla. Tai va, ta sistema pasibraižyti ant balto popierio. Atsisiųsti Limecoin žaidimo į kompiuterį, telegramą šitą programėlę, kur aš tau rodžiau, kur galima ten pirštais spaudyti, tau kaupėsi tie Limecoin. Tai yra darbo įrankis, kad patraukti žmogų, pritraukti, parodyti, kaip lengvai tie kasami pinigai, užsidirbami kriptovaliutą, paspaudimų pirštų, nieko mokėti nereikia. Tai yra pritraukimas žmogui, kad jis pradėtų domėtis aplamai, kas yra Magic Lime akademija ir kaip čia žmonės uždirba pinigus ir kiek daug pinigų uždirba ir kaip tie pinigai, kaip palikimas lieka paveldimi, kaip sodra, ten, sakykime, pensiją sulaukia, uždirba pinigus ir toliau gauna pensiją tavo artimieji. Nuo tavo tų darbų. Čia geras, jeigu praeitum tą visą, tai čia lafa būtų, žinai. Čia ne lafa, čia iš tikrųjų šitą jau praėjau per 3 metus ir aš žinau, kad yra čia uždirbami pinigai, dideli pinigai uždirbami, jūs tik tai klausykit ir darykit tą, ką reikia padaryti ir pamatysit patys, kiek jūs gausit pinigų, kas yra. Ir bitkoiną, kada prognozuoja visi kriptovaliutų analitikai, kad jau gal gegužės mėnesį šiais metais bus iki 100 000, 150 000 kaina. Tiesiog į Bitlime, į Lime bus labai sunku pakviesti žmonės į USDT, tai yra doleris, 1:1 kursas į USDT yra prie $1, žymiai lengviau pakviesti šitą, sakykime, programą ir paskui eiti ten, kur dar daugiau pinigų uždirbami. Į auto programą eiti, į Lime programą, Bitlime, kur mes ten esam, kur mes ten judami ir mes ten turim bitkoinais algą, mums algą moka bitkoinais, o čia algą mokės USDT. Tai reikia pasiruošti tiesiog tam darbui. Pasiruošti Google programai kalendorių, susiplanuoti tiesiog veiksmus, kada su kokiu žmogu susitikinėjai, kada turi laiko mokymuose dalyvauti, kada prie Zoomo prisijungti viską. Tiesiog jūs turite pradėti planuoti laiko. Jeigu jūs neplanuosit laiko, kad uždirb pinigus, tai tų pinigų ir nebus.
Tai reikia išmokti pirmiausia visų verslų, kad norėtų žmogus bedaryti, o čia reikia žiūrėti kaip į verslą savo, pakvieti 4 žmonės, kad tu būti partneriais, daryti verslą ir jie dirba tą patį daro ir tu tiesiog planuoji laiką bendrauti su tais 4 žmonėm, kada jie ten prisijungia, kada jie gali su jų žmonėm ir va taip pas tave atsiranda 4-20 tiesioginiai tavo žmonės. Su 100 žmonių programa pagal tą sistemą dirbdamas praeisi iki galo Unilime programą ir uždirbsi 20 000. 20 000 dolerių uždirbti per metus laiko realu, taip iš tikrųjų vyksta, jeigu tiesiog darom žingsnis po žingsnį teisingai. Nes mes pridarėm anksčiau klaidų. Per metus 20 000 bendrai, ne paėmus, kur ten, Bendrai ne per visus, o toj programai tu bendrai uždirbsi 27 000. Už programą pačią, už referalkas gausi ir gale programos praeisi 11 lygį, gausi 20 000 dolerių. Bet laimais, kur mes gaunam algą, ten yra daugiau ir mes jau gaunam tos pinigus. Tai yra nauja programa Unilime. Tai va, ir reikia laukti sponsorio signalo, kada jau bus galima registruotis, bet tam turi būti jau į savo akauntą įdėjęs Unilimus. Jeigu nemoki, reikia pasimokyti, kaip įdėti viską, nes nieks nelauks jūsų, kurie neįsidėję, pasakė, kad dabar reikia spausti ir reikia spausti. Nepaspaudai, reiškia paspaudė sekantis žmogus, reiškia tai paliko, tu jau žemiau atsistosi per vieną lygį, dar nepaspaudai, dar žemiau atsistosi ir tiesiog, nuo tuo momento ant tos bangos neuždirbsi pinigų. Ir aš laukiu 22 dieną, man pasakys mano sponsorius spaudžiam, tai iš karto į mūsų grupę ateina Moldavai, Rusai, Ukrainiečiai, Kazachai, pas yra 78 000 žmonių ir va vienas paskui kitą mes stojam, ten darosi ir tą visą grupę ant bangos tiesiog peršokam per visus lygius. Iki 6 lygio ir 6 lygiai 720 dolerių yra 6 lygis, perkam 2 vietas, bet iš uždirbtų pinigų. Ne iš savo kišenės, bet iš uždirbtų pinigų. Tai va čia yra tokie namų darbai, kuriuos reikia pasidaryti ir mes dar iki pirmadienio turim laiko galimybę pasidaryti tuos namų darbus. Ir va dabar iš tų visų punktų, kas čia yra nesvarbu ar kas neaišku, paklaus. Ką reikia pradėti daryti ir tada jau žinai, ką. Aš tai įsivaizduoju, kad, aš čia Messengerį turiu, Zoomą turiu, WhatsAppą turiu ir praktiškai visi beveik turi Telegramą. Pavyzdžiui, žmogui pasiūlyti, tai viską instaliuoti čia, Tai va man tą blockchainą, tą piniginę USDT, tą Whitebit atsidaryti, kortelės verifikacija, tai čia... Whitebit'o piniginę padaryti yra maždaug 3 minutės. O tą kortelės verifikaciją, tai čia Whitebit'o reikia ar kieno? Kortelę, užsisakysi kortelę, padarysi verifikaciją, tai yra paso kopija reikalinga, savo selfie ir adreso reikalinga, kur tu gyveni, kad patvirtinti, kad tau atsiųstų tą kortelę. Mano bus angliškas banko kortelę. Bet tu, kai turi Revolut kortelę, tau nereikia kortelės, nes ten yra kriptovaliutų sąskaitos, į kurią tu galėsi įsivesti pinigus. Tu turi tokią kortelę, kaip namų darbą padarytą. Tai aš praktiškai beveik viską turiu. Tai va čia ir yra namų darbas, tik tai tau reikia padaryti tą piniginę blockchainę ir įsidėti USDT, persivesti, išmokti persivesti pinigus ir nusipirkti Unilimus ir laukti signalo. Aš biškį pertraukiu, ką jūs sakėte, Revolut kortelės, aš kažkaip praklausiau. Revolut kortelė lygiai taip pat, kaip ir kitos banko kortelės, jos galioja, nes ten yra kriptovaliutinės sąskaitos, yra tos piniginės vadinamas Citrons ir jūs galite įsivesti pinigus tiesiogiai į Revolut kortelę ir naudoti parduotuvės pirkimui pinigus tuos, ką uždirbat. Aišku, ačiū, nes aš kaip tik Revolutą naudoju kortelę, būtent tik vieną. Tai va, ir čia yra vienintelis mokėjimas, įeinant į programą, daugiau mėnesinių mokėjimo aktyvumo mokesčių nėra, tai va vienintelį kartą jūs padėjot, nusipirkot 4 vietas už 73 dolerius ir viskas, ir daugiau čia mes dirbam ir mokinau žmonės, kad jie dirbtų iš uždirbtų pinigų, o kad tos į pirmą lygį ateiti 10 ir 9 dolerius sumokėti žmogus ir jiem grįžta nuo 4 žmonių tie pinigai, tada gali eiti į antrą
jau lygį ir pramokėti ir be jokių problemų. Ten galima daryti šitą verslą, čia yra kaip ir verslas, ne investicija, kad tiesiog jūs kartu bendrai su žmonėmis mokotės, kaip uždirbti pinigus ir ko jūs mokinatės, jūs uždirbat pinigus tuo pačiu ir rodot pavyzdį, kaip ateina tie pinigai, kas ten, iš kur atsiranda, kaip eina per tuos lygius, kaip eina per tuos stalus. Ir tiesiog yra akivaizdžiai parodyt, kad jūs per mėnesį uždirbat 300 su komanda, kartu pagalbos komanda ir jūs uždirbat $300 per mėnesį vietoj 73. Viskas. Pamatėt, supratot sistemą ir visą laiką jūs toliau uždirbsit pinigus. Tai vat, kas yra namų darbai. O Arūnai, aš galiu paklausti. Klausk. Bet čia, matai, vat, nu kaip aš kaip klausiau tos Hanino, tai aš įsivaizduoju, kad čia ne tik tai 4, nu kaip čia susidaro 50 žmonių grandinė, bet vienu žodžiu tie 4 irgi turi kviesti 4 ir tie 4 dar 4. Va čia taip ir susidaro, ne, ta grandinė. Tai ta schema, kaip mes mokinomės nubraukti ir brauki. Tavo tiesioginiai žmonės, jeigu yra 4, tu juos pakvietei, išmokini tuos 4 žmonės, 4 pakviesti, yra 16. Tai tavo yra pirma linija žmonių 4, antroji linija 16. Su tais 20 žmonių tau ir reikia dirbti, juos mokinti, padaryti, kad jie mokėtų įsivesti, blockchainus atsidaryti, viską yra. Tie 20 žmonių, jie irgi pasikvies, sakykime, ta 16 žmonių, jeigu po 4 pasikvietę, tai yra 64 jau žmonės. Vat bendroji sumoji tau bus 80, ten kažkiek tai žmonių, 84. Ir va tu jau su tais visais žmonėm, savo 4, tu tiesiog praeini per tas programas. Ir tuos 4 žmonės į tinklinę prekybą pakviesti nėra ten sunku, tai lengvai paprasta, kaip žinai, ir tuo labiau, kad tokia suma kaip $73 arba ten $19 kiekvienas turi ir tu man parodyk nors vieną žmogų Lietuvoje, kuris neturi $19. O tie doleriai 19 pavirsta į 320% palūkanų, supranti? Tai čia palauk 10 plus 9 plus 27 ir čia... Ir plus 27, tai yra iš karto, vat jeigu greitai nori eiti per visus lygius, reikia tas 4 vietas ir nusipirkti. Tada tu labai greit pajudėsi, o tu, kai jau toj kompanijoje esi, jau ir seniau esi, tai va tu labai greit pajudėsi ir pagaliau suprasi, kaip ta sistema veikia ir kaip padėdama žmogui, tu turi galimybę pats daugiau uždirbti pinigų ir tie žmonės uždirba pinigų. Bet aš kai kviesiu žmonės, tai irgi jiems sakysiu, kad jie turi investuoti 73 $. Nėra tokio žodžio čia investavimo, jie ateina dirbti ir ieškoti 4 žmonių. Čia nėra žodžio investavimo, čia nieks neinvestuoja. Jeigu jis ateina investuoti, $19 padėjo ir nieko nedaro, tai nieko ir nebus. Daeis iki 3 stalo, užsidirbs tos 300 eurų ir viskas tuo ir pasibaigs. Supranti, čia ne investicija. Čia investicija yra, kada tu uždirbai, įdėjai kriptovaliutų blockchainą ir ten moki pirk, parduot bitcoiną, USDT ir ten va, tu uždirbi 20%. Čia žymiai daugiau galima uždirbti negu 20%, bet čia reikia dirbti ir žiūrėti kaip į verslą. Tu ieškai verslo partnerių. Arūnai, tai kaip aš turiu sakyti, kaip aš turiu sakyti, žmogus turi nusipirkti? Tu ieškai verslo partnerių, kartu mokytis, kaip uždirbti pinigus. Čia Magic Lime Akademija, tai yra tiesiog čia kompanija, kuri mokina ir aš dabar pasidalinsiu dar kitų lapu, ar tik tai matysis, va pasižiūrėkit. Oi. Ar matosi? Aha, matosi, jo. Matosi? Aha. Tai iš naujo pažvelkite į savo mokslą, švietimą ir išsilavinimą. Ką kompanija čia duoda pagrindinius dalykus? Tai bendras išsilavinimas, tai bendravimas su žmonėm. Tu išmoksti bendrauti su žmonėm, dirbti su komanda, padėti žmonėm išmoksti, daryti gerus darbus išmoksti. Užsienio kalbos gali mokintis. Sužinai apie verslo visokias žinias, rinkodaros žinias, kas yra tinklinės prekybos, kaip
neprapultų pinigai, kaip dirbti su kompiuteriais, kaip daryti visokias ten internetinės parduotuvės, nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai paprasčiausiai išmoksti, kad neprarastum pinigus, kada eini į kažkokią rinkodarą ir ten praranda žmonės pinigus, įdėję į kažkokios hypus, didžiulės sumas pinigų ir jie praranda. Asmeninis finansinis raštingumas išmokė planuoti savo biudžetą, taupyti pinigus, uždirbti procentus biškį, kitaip padėti pinigus, kuriuos tu dedi į santaupą. Mes apie tai kalbėjom, kad tu atidedi kažkokią sumą pinigų savo, bet infliacija valgo tuos pinigus ir ateis laikas, tu tuos pinigus iš banko sąskaitos turėsi galimybę pasimti, o jeigu netikėtai numirė žmogus, tai dar reikia palikimo sulaukti, dar 9 mėnesius, ir tada tik tai iš banko sąskaitos paimi pinigus ir dalina visiems artimiesiems tos sąskaitos. Čia toj kompanijoje biškutį mokina kitaip, kad tu turėtum galimybę palikimo paliktos pinigus ir pajamas, pasyvės pajamas gauti tavo artimieji po tavo mirties. Tai vat asmeninis augimas, bendravimas, tai gauni išsilavinimą, gauni žinias, gali žmogui ir bet kokiam versle pritaikyti tuos visus dalykus, o čia yra ir internetinės verslas internetu, tai gali savo produkciją mūsų kompanijai įstatyti, parduoti. Tai yra milijonas žmonių, kurie žiūri į tavo produkciją ir iš jų kažkas tai gali nupirkti paslaugas, mokymus, produktus galima įstatyti pardavimus. Čia yra pati kompanija turi savo verslo internetinę parduotuvę, kur visi žmonės gali įstatyti savo produkciją irgi papildomai parduoti ir jiem apyvartos auga. Ypatingus specialūs mokslai, tai va čia mokslai, kaip su kriptovaliutom dirbti, kaip neprarast pinigus, kaip ten pirkti, parduoti ir uždirbti tos 20%. Skaitmeninis raštingumas, tai tiesiog va tie messengeriai, socialiniai tinklai, internetinės parduotuvės, reklamos per internetą, bendravimas, va Zoom, kaip mes dabar bendraujam. Tai va tokios mokslus duoda. Ir va čia Unilime programa, tai matai, va yra 6900 Tether 20 yra. Ir va čia pirmas lygis. Pirmas lygis, įėjimas yra... Nematom, ką tu čia sakai. Nematai? Ne, dabar sakyk kitą, ten rodi kitą, ką tu dabar sakai. Ar dabar matai? Nu va, dabar matau. Tai va, čia Unilime'as, tai yra Unilime'as, įėjimas 10 USDT, aktyvacija kairiai pusėje rodo būtinai Tether programai 20, nes tai yra pavedimai pigiau kainuoja. Ir va čia O kur yra... ta Tether, aš nematau. Nu, kairiai pusėje, va, aktyvacija parašyta. Ai, aha. Ir va, kada į pirmą vietą atsistoja, tau grįžta 9 Unilimai iš karto. Ir kada atsistoja į antrą, trečią vietą ir tiesiog 27 Unilimai, tai yra antro lygio 2 vietos, yra, kainuoja vieną vietą 27. Tai va, ir čia va, kiek, va, 3 vietos ir kairiai pusė viskas parašyta. Zaполнено дает grįžimą pinigų, o antrą, trečią vietą perini į antrą lygį 27 USDT yra. Ir vat čia, kada dabar pasižiūrėk, ar matosi. Dabar, ai, va dabar. Dabar Magic Lime, nu čia tą patį tu mano. O dabar matosi? Ai, va dabar matosi jau. Kitas puslapis, jo? Tai va čia pirmas lygis, tas yra, kur aš rodžiau, o va čia antras lygis. Pirmam lygiui perkam 2 vietas ir antram 2 vietas perkam. Ir automatiškai pas tave va čia tu stovi ir dar perki į pirmą vietą. Ir gaunasi 2 vietos perki. Ir kada iš pirmo lygio pas tave pereis, suregistravus 4 žmonės, dar vienas vienetas ir jie atsistos, va, gausis tu toj vietoj pirmas stovi, tavo antras ir šalimais dar vienas tavo stovi. Va čia vienas stovi, čia kitas stovi ir 3 vienetai. Tai vadinasi auksinis trikampis, pagal kurį pirkdami žmonės, va 1, 2, 3, 4 žmonės prasiperka. Tu reiškia šoki į trečią lygį. Trečias lygis jau 63 Unilimai ir ten vėl išmokos klonai va jau grįžta. Ir tiesiog jau iš pirmo lygio
eina į pirmą, keturios vietos eina į pirmą lygį. Ir reiškia, automatiškai tu su savo žmonėm prastumi tuos žmonės, jie ateina ir jūs turit galimybę greitai praeit per visus lygius ir gautos 300 eurų per pirmą mėnesį. Mhm. Tai va tiek tada. Norėjau pasakyti,